Štaigi mes leidžiame laiką, vykstant didžiajam sienų uždarimui. Sėdėm namuose, nedirbam, tiksliau dirbam nuotoliniu būdu, bet laisvalaikio dirbame virtuvėje, palinksminti savo dienelės. Šiandien nutarėme virti cepelinus ir visam pasauliu parodysim, kaip juos reikia daryti. Pirmiausia, susidėsime bulves. Maždaug tiek jų reikės mūsų dideliai šeiminai. Nu ką, sunkusis darbas — bulvių skutimas. Kur bulvių skuteklis? Dėkui. Taip. Pradžiai maždaug tiek bulvių nuskus, kurias reikės išvirti. Čia dar palikom kitam kartui. Trečdalį maždaug bulvių išvirsime, nes reikia ir virtų bulvių dėti, ir kokių dar, ir žalių, nevirtų. Tai čia mano pirmas cepelinų virimas jau. Kam mums svogūnas reikalingas? Pusę svogūno į spirgučių padažą, o pusę svogūno į mėsos faršą. Pusę svogūno panaudosim faršai, pusę svogūno padažai. Taip. Reikia pjaustyti kokiu būdu smulkiai? Kaip? Kubelį. Ok. Darom kubelį. Nežinau, kaip taip. Bus kubelį. V. Išjungit visą vandenį. Nu, man taip gausi. Gerai, duok aš pabaigsiu. Čia Veryga apie atvejį. Žiūrėk, čia bėga. Tėti reikia su dideliu peiliu pjaustyti. O antrą supjausit? Taip, aš supjausiu. Gerai, tu supjausit. Parodk kaip. Veryga nukrito. Nesijuok. Ką tu čia darai? Aš žiūriu, Veryga kalba apie tą atvejį. Tiesiog. Ta lampa čia tas atvejis. Dirbk.
Viešpatie, ką tu pridirbai? Nu tai, blėt, ministrai, klausus. Nesikeik. Tu filmuoji? Ne, aš jau. Košmaras. Gerai, užpilu vandenį. Tai man puikiai pavyko supjaustyti svogūnus su šiokiom tokiom, nu, nelaimėm. Čia išsibarstė man va, kaip sakoma. Nu ir toliau ką, dirbam toliau. Kažkas blogai? Nei gabaliukai vienodi, nei... Aš negaliu tokio dalyko daryti. Reikia plūkti, reikia... Žodžiu, gerai. Netinka. Blogai? Nu, aš išsipjaustysiu iš naujo. Nu gerai. O tu ką čia? Filmavai? Darai viską, aš čia kas? Žvaigždė kino? Rusų bulvės. Neuždėk O ranką. tai išjungti jau? Ne, nejunk ir nusunk ir tada nugarinsi. Aha, kažką. Давай dėk ant. Nu, į dantį nuimi. Iški nugarina. Dėsi ant tos lentelės. Man biškai atrodo, kad užsidegė. Dėk dabar ant tos lentelės. Jo, išimk ugnį, dėk ant lentelės. Sunkus gyvenimas. Izoliuotam būti. Geriau darbė dirbti. Dabar čia privertė mane virtuviai knystis. Kiek čia dar daryti? Gerai, užtenka. Iškeptaškį. Gerai, aš sutvarkysiu. Šitą reikėjo jau išjungti. Dabar reikės... Nu, dabar šitas jau pradės. Kas? Filmuoja. Nefilmuoja nieko. Jo, liksi. Ir tada dabar papjaustysi. Šitos reikia pasmulkinti. Pasmulkinu. Aš duosiu. Čia iki smulkų jau yra. Ne. Aš dar pasmulkinu. Mėsos lentelę. Ten pradžią parodyk. Nu, kas taip? Smulkintus dėsi čia. Kodėl tu viską sumuojuoji į vieną vietą? Tu sakei, viską šiandien susakėjus. Gerai, biškį papjausti, aš pavaisiu. Ko su tokiu peiliu? Taigi gerai, žiūrėk. Dar jau eik gal tu iš čia. Čia nereikia kapot mėsos. Davai neišpratėk, ką? Žmonės patrūks nuo tokių citapų. Dar jau šitaip nieks nedaro. Eik iš čia, pasim savo arbatą. Dar jau.
ты зараза. Toliau. Pažiūrėsiu, kaip taiso mano darbo broką. Kol aš čia prie kompo sėdžiu. Po kiek, po 2-3 savaičių. Šito net, Dariau, ne, būk geras, eik iš čia. Tu taisai mano darbo broką? O, žiūrėkit, ten kažkoks dirba. Įsijunk ugnį. Tik tai ne tokia didelė. Mažiausiai. Ane? Vidutinė. Vidutinė mažiausiai yra. Galia. Čia dirba? Palauk! Vis išteps. Riebalas ir taip kepimo, tai gal dar sviestas. Gal kažkokios daugiau reikia? Bet jie taip sviestas. Suverčiam visą mėsą ir švelniai apskrudinam. Žiūrėkit, kaip man gerai sekasi. Kairę ranką galiau maišyti, dešinę filmuoti. Važiuok. Reikia paskrudinti spirgiukus. Jau tokia mėsa yra. Gyvūnas. Bet ne šikšnosparnė. Tai va, galim taip. Alio, svogūną dėt jau? Taip, vėliau dedam svogūnus. Tai jau apskrudo, šiek tiek išleido savo syvus. Hop. Maišam, kvapas eina jau geras, niam. Kur dar? Dabar nuskusim likusias bulves, kurias reikės tarkuoti. Sony, gali skust, aš jau filmavau. Žodžiu, atėjo laikas paruošti mėsą. Žiūrėkit, kaip tai darosi. Tai parodau. Palauk, čia pasidėsim kamerą. Vieną kamerą, taip. Ok. Reiškia taip, turime mėsą. Palauk. Turime mėsą, jau faršas, sumalta viską, dedam kiaušinį. Taip. Tada reikia šiek tiek mano. Nu, sakė maždaug, nesakė, čia aš pasakoju, apie ketvirtį.
Jo, na, dar biškį. Užteks. Taip, tada žolelių kažkokių čia sodo prieskoninės žolelės. Gerai. Ras, op. Tada įdedam šiek tiek druskos. Gal gerai. Ir pipiriuko. Ir tada viską išmaišau. Na, kažko gal truks, gal per daug bus. Kaip pirmam kartui atleidžiama, tai, sakoma, nieko nelems. Išmaišyta. Ateikit, padėkit. Žmonės. Nu tai išjunk kamerą, ateik. Jau viskas išjungta. Gerai, vėlai. Kai išneši, tai tada ateisim. Dabar galvoju, ar aš čia įrašiau, ar ne? O. Gal dar neįrašė, jeigu neįrašė, tai nežinau. Ne, gal viskas gerai. Ne, viskas gerai. Taip. Tik aš nežinau, ar gal čia kažko trūksta. Tai Lūkšto nepapuolė? Lūkšto? Ne. Yra šitų visų žmonių, kur lankėsi, kaip visos vietos surašytos. Vilniaus oro uostas. Dar reikia? Dar žolelių biškį reikia. Tai pamažai buvo čia dar? Dar jau bū geras. Ne, viskas išjungta. Dar biškį žolelių, dėk. Dar. O, aš taip mažai dėjau. Aišku, mažai, tu nieko pra. Gerai, užteks. Pusė. Mano nereikia. Jau viskas. O pipirų dar biškį papipirį. Gerai, aš jau. Čia viena man būtų sunku padaryti. Tiksliau neįmanoma. Taip, ką toliau? Dabar reikės tarkuot bulves. Jau. Palauk, sutvarkysiu, pakviesiu. Kaip dėsi? Kas yra? Kas yra? Tęsiam savo darbus. Dabar reikėtų sutarkuoti bulves. Turim tokią prieštvaninę mašinėlę tarkavimo. Štai įvyko akcija. Sutarkavimas bulvių su tokia senovinė mašina. Dabar dar kažką reikia daryti. Reiks išspausti tas bulves. Parodysim, kaip tai padaryti. Galima su sena kojinė moteriška. Galima ir su vyriška, bet ne už tokią pasišskaltą geriau. Galima ir su marle. Reikia išspausti sutarkuotas bulves. Paimam marlę. Pridedam kažkiek tos košės. Mėgstu daug pridėti. Taip. Išspausti reikia ganėtinai sausai, kad būtų tokia masė, kuri jau net gal byrėtų, tokia nebūtų sulipusi visiškai. Nu, maždaug taip.
gavosi. Va, maždaug tokia masė turėtų būti. O, kur čia reikės? Va, tokia jau byranti. Taip, tęsiam toliau reikalus. Skystis kaip pastovi kažkaip. Jo nusėda krakmolas ant dugno. Tai tą krakmolą reikėtų sudėti atgal. Aš to nupilsiu ir sudėsiu. Va, yra krakmolas. Nelabai čia daug jėgom, bet ir sudėti atgal. Nu, ką toliau? Jau dėt bulvės dabar? Virtas bulvės sudėti druską. Visas? Blemba, čia neišjungęs, neiškrapštytas. Gerai, tvarkysim. Ai, ten dar buvo likučiai biškai. Gerai, kiek. Gerai, ką dėt? Kiek mažai tų bulvių čia? Nu, kiek? Nu, gerai. Kiek. Dedam. Druskos biškį duok. Apsisuk. Per mažai šitų žalių bulvių. Gerai. Žodžiu, išmaišom čia viską. Blė, klausyk. Kiek tu gali Pip, filmuoti? pip. Pats ir darysi. Tai aš čia pats ir darau. Nu ir daryk tada, blė. Ragau, kad sūriu. Sumaišom bulvės virtas ir žalias. Tokią maselę padarom. Turi būti kažkiek sūru. Ne, dar nesūru. Daryk. O čia galvoju, kad ten ką darai? Kaip prigavo žmonelę. Nu ką, viskas paruošta. Formuosime. Mane stebi. Formuosime cepelinus. Tam reikia dar pasidėti lėkštutę su vandeniu, kad neliktų masė prie rankos. Dabar po kurią šitą reikia. O? Kokio dydžio, nežinau. Pirmą kartą darau gyvenime. Tokį va. Ne, lauk, ne taip. Reikia taip pakočiuoti. Tokį padaryti. Tada taip suplot. Tada įdėti mėsos. Ir užlenkti. Gal biškai per mažas gavos? Nu, sakykim, kad gerai. Nu, dar vieną padarysim. Sukočiuoja tokius kamuoliukus. Tada paplojam. Įdedam mėsos. Ir užlenkiam. Kažkokia tai man ta masė tokia minkštoka. Bet gal gerai. Jeigu ką šaldytus išsivirsim. Taip, gerai. Aš jau padariau. Iš tikrųjų reikia va taip daryti. Aš ten nelabai profesionaliai, bet kaip pirmam kartui gerai. Va tokiai susiformuoja dalykai, kuriuos mes paskui valgysim. Matot, va taip sukt rankose reikia. Hop. Nu ir taip toliau.
Žodžiu, užpilam vandens į puodą, pastatom ant ugnies ir laukiam, kol užvirs. Nepamirštame dėti druskos. Čia jau įdėta, bet aš tik parodau, kad dar reikia biškį. Va. Kai užvirs, sudėsim. Čia jau vienas puodas pas mus verda. Kartais reikia tokias putas nuimti. Čia nesvarbi esmė. Va. Laukiam. O jau beveik verda. Dar truputėlį. Nu, sakykim, kad jau vanduo užvirė. Ir aš dėsiu į vandenį. Suplasim rankas, nes turi būti viskas švaru, kadangi karantinas. Na, gerai, čia daug toliau. Ir uždedam. Susitiksim prie stalo. Štai pagaliau išvirė cepelinai. Jej! Tepalas, grietinė, mėsa, svogūnai.